O, sveiki. Tuoj šukuosena pasidaro ir nauja istorija. Taigi, sveiki dar kartą visi. Šiandien bus mano tema tokia ir juokinga, ir nejuokinga. Tai apie vėjarūpius vyresnėme amžiuje. Turėjau tokį malonumą, kad būdamas vaikystėje nesusirgau ir neprasirgau vėjarūpiais. Todėl, kai man buvo 39 metai, tai panašiai prieš metus laiko, aišku, mano dukros apsirgo vėjarūpiais ir šitą dalyką atsinešė namo. Ir kadangi aš kai nesirgęs, labai lengvai per ten savaitę gal laiko ar per pusantros užsikrečiau nuo jų ir irgi lygiai taip pat sėkmingai apsirgau. Aišku, dukros palyginti sirgo, aišku, buvo išperta, buvo viskas, bet pakankamai, sakyčiau, nestipriai jos, o man, aišku, istorija susiklostė visai kitokia. Trečioji ar tai ketvirtoji paroj tiksliai nebeatsimenu, bet man jau nebepavyko gerai numalšinti temperatūros, man jau kyla link 40 temperatūra, vaistus nuo temperatūros, visokius ten ibuprofenus, ibupromus, ten geriau viską, niekas nebepadėjo, vienu žodžiu, temperatūra didžiausia. Nu ir ką, įsikačiau greitąją, aišku, man jau pikino nuo tos temperatūros viskas, nu ir aišku, mane išvežė į Uteną ir ten paguldė. Aišku, aš iškart daktariam, žinodamas, kas man yra, sakau, mano dukros prieš savaitę pusantros sirgo vėjarūpiais ir simptomai viskas lygiai tas pats, kas ir jom, todėl sakau, čia nebus kažkas, aš sakau, elementariausiai vėjarūpiai. Nu tai aišku, jos jau kaip, nu aišku, ir patirtis jos pačio žinodamas, plus aš irgi, kaip sakant, jau kaip ir turėdamas faktus konstatavau, tai jam buvo daug paprasčiau pradėta gydymą, tai aišku, puolės taigi man ten statyti visokios lašelinės į parą po kelis kartus, suleidinėtas lašelinės, tada, vienu žodžiu, davė ten gerti tokius kaip ir antivirusinius vaistus, ten, vienu žodžiu, per parą reikėtų 10 tabletčių sugerti, ten kas kelias valandas po 2 tabletės reikėtų pastoviai gerti. Nu ir aišku, taip va, trečioj ar ketvirtoj paroj mane, kaip sakant, atkačelino, aš atsigavau, temperatūra nukryto, susinormalizavo, bet aišku, dar bėrimai tokie jau irgi pradėjo mažėti, bet dar kaip ir tas buvo toks dalykas. Tai va, tokiam vyresniam amžiui yra toks sergimas. Ir buvo išpertas ne taip, kad ten vienas kitas kažkur spogas, o buvo, nu aš nežinau, kas centimetrą gal tie spogai. Iš tikrųjų, matote nuotraukas. Tai vat, tai iš tikrųjų mano tokia būklė buvo labai linksma, tai dukros išvertas buvo 5 ar 10 kartų mažiau negu aš iš tikrųjų. Tai vat, tai vyresniam amžiui štai ką reiškia sirgti vėjarūpiais. Ir aišku, mane, kaip sakant, iš Utenos, po to vėl po tų 3-4 parų, kai jau man nukrito temperatūra, susistabilizavo mano būklė, mane aišku išrašė ir liepė gydytis toliau namie, taip pat išrašė vėl tą pačių vaistų tų, kur reikėjo po 10 tablečių per dieną gert. Ir dar tiksliai neatsimenu, ar 5 ar 7 dienas aš turėjau po 10 tablečių išgeridėti. Tai vat, kaip sakant, tokia trumpa istorija apie vėjarūpius, tai jeigu dukros paėmus ten pakaršiavo, pabėrė kelias dienas ir po kelių dienų ten jam jau aprimo ir vienu žodžiu po 2 savaičių praktiškai ir žymesnė buvo, kad jis sirgo, tai aš 2 savaites praktiškai užėmiau vien tik tai sirgymas, gydymasis ir dar iš tikrųjų dar kurį laiką dar man ten labai ryškiai matėsi visi tie išberimai, ištrukimai, aišku, ko pasiekmės, aišku, liko ant kaktos viena kita dobutė, ant kūno irgi vienas kitas plemelis. Praktiškai to neišvengiau, nes buvau labai masiškai išpertas, sakau, gal kas centimetrą, tai nori, nenori, ten jau prisisaugoti 100% nebegalėjai, tai būdavo tai pratrūksta, tai netyčiau užkabini, kažkur nors, kaip sako, nekasik, nečiupinėk, netraskik, bet nu, tiesiog fiziškai, kai tiek išpertas, tu nebegalėjai apsisaugoti. Nu ir aišku, būklė buvo stipri, jeigu aš būčiau gydžiasis namie, be jokių lašelinių kaip ligoniniai, be tų kažkokių papildomų tablečių, tai manau, namie nieką būčiau įsigytęs ir gal net ir kojas pakratęs. Taip pat iš tikrųjų liga rimta, kai susergame vyresniam amžiui. Aišku, yra ne faktas, kad aš girdėjęs, kad kam ir 19-20 metų yra prasirgę tais vėjarūpiais ir irgi sirgia labai sunkiai, tai netgi jau va, tokiam jau praėjus paauglystė jau sergama yra sunkiai, o tokiam va, kaip 40 metų sergama labai stipriai sunkiai. Todėl, aišku, kaip prieš tai nežinau ir aišku, tada visada kažkaip neįdomu, neaktualu, tai niekad nepolit, bet pasirodo yra nuo vėjarūpių ir skiepai. Todėl, jeigu nežinote, ar žinote tiksliai, kad vaikystė jums nepavyko prasirgti, nu, tarkim, nelankė darželio, nu, vat, nepavyko užsikrėsti ir neprasirgit, tai būtinai pasiskiepykit. Aišku, skiepai nėra pigūs, kiek žinau, bet žinokit, jeigu ten ir 100 ar 200 kainų yra verta, nes iš tikrųjų 2-3 savaitės tokiam amžiui stipriai sirgsit. Pasekmės gali likti įvairios komplikacijos,
Nes pas mane buvo išberta ir burna, ir liežuvis, ir gomurys, ten, nu, vienu žodžiu, kaip skaičiau apie šitą lygą, tai būna išberta ne tik išorė, bet būna ir išberta viduje esantis organai. Todėl mūsų tokiam amžiui, sprendžiant pagal mano išorės išbėrimą, tai viduje vaizdas irgi turbūt buvo ne ką geresnis, nes savijauta irgi buvo ne ką geresnė. Tai dėl ko rekomenduoju, nes dėl to, kad galit lengvai ir visokį sepsį pasigauti lygą. Ir įvairių komplikacijų, įvairius organus vidaus gali ten kepenis, inkstus pažeisti ir taip toliau. Aišku, kai nežinai, nesidomi, kažkaip nesitiki. Todėl rekomenduoju bet kuriuo atveju pasiskiepyti iš tikrųjų. Bet jau mano toks būtų patarimas prasirgus. Dabar aš jau prasirgęs, man jau nebeaktualu. Bet visiems tiem rekomenduoju. Nežinokit, kai turėsit vaikų, ir vaikai apsirgs ir atneš iš mokyklos tą namotę, aš galiu, kaip suaugęs žmogus, garantuoti, kad jum būnant kokių ten va, 30, 35, 40, 45 metų amžiaus, būtinai greičiausiai apsirgsite irgi vėjaraupiais. Ir jeigu net vaikystė ten nepavyko užsikrėsti, kaip aš irgi būdavo, ai, tu vaikystė, žinok, bandėm tave apkrėsti su tais vaikais, bet tu kažkaip neužsikrėti ir neapsirgai. Tai čia imunitėta nėra. Žinokit, kaip jūs va, 30, 40 galėsit lengvai prasirgti, kaip aš ir jokio imuniteto niekas nuo šitos lygos, kaip sakant, neturi. Todėl, o nuotraukos, manau, visa eiga, aš gulėdamas, kaip sakant, pradėjęs sirgti, aš pafotkinau, galvojau, sakiau, gal kažkada video tą padarysiu, tas nuotraukas taip užmečiau ir dabar po metų laiko kažkaip jas atykęs, sakau, ką čia tokio YouTube kanalo įdomu sumontuoti ir sakau, wow, reikia apie vėjaraupius, nes, pažiūrėjau, YouTube'ai tokios temos nėra, tai manau, kažkam, kas domisi apie vėjaraupius, ar teko susidurti, ar irgi nesiniai persirgo, tai manau, bus įdomi mano patirtis va šitą sužinoti. Ir laukiu jūsų komentarų, ar jums irgi visgi teko prasirgti vaikystėje, ar sirgo atėjau po paauglystės, ar teko prasirgti va tokiam vėlam amžiui, kaip ir aš, kai tau jau, kaip sakant, 40 metų, ar daugiau, ar šiut mažiau. Tai va, spaudžiam like, spaudžiam prenumeratą kanalą ir iki sekančių video. Iki!